Aš negaliu nepradėti nuo to, kas vyko kovo 13. Tai dabar jau žinai istoriją. Papasakok, tu jau Amerikoje, tu jau ruošiesi, weight cutas padarytas, jau svorės pilnai buvo numestas, tik tai oficialumas liko tada? Žodžiu, prasidėjo viskas nuo to, kad atvykome į oro uostą ir aš šnekėjau su promoteriu, nes mačiau, kad aprengas atšaukė savo renginį. Jis sako, neatšauks mūsų. Ne, ne, sako, mes jau skrendam, viskas ten suorganizuota, viskas bus gerai. 5 valandų skrydis, atskridom į vietą ir aš mačiau, kad jis telefonu šneka išėjęs. Ir aš priejau prie jo ir sakau, nu, einam, sakau, nes man dar reikia numest svorio, man dar ten buvo gal 3 kg lygiai. Sako, nebus kovos, sakau, ne jokau, negali tai būt. Sako, tikrai nebus. Tai sakau, dabar jeigu paimsiu litrą vandens, sakau, išgersiu, tai sakau, viskas bus gerai. Nu, sako, palauk, dar paskambinsiu. Paskambinu ir sako, tikrai viską absoliučiai atšaukė. Čia kiek valandų iki kovos? Tai čia para. Realiai. Para laiko. Man kitą dieną turėjo būti svirimai. Nu, ne, tai dvi paros iki kovos. Tai kitą dieną turėjo būti ryte svirimai ir paskui kovos. O iš kurio miesto tu skridai? Iš Los Andželo skridau į Vašingtoną. Kas galvoja dedasi? Kiek smaržių daug? Labai daug. Išpratėjau. Pradžioje dar tikrai nesupratau, kad tai yra realu. Bet paskui jie mane įkalbinėjo, kad aš grįšiu atgal į Los Andželą, kad už ten 2-3 savaičių padarys tą kovą, viskas čia baigsis, jie tenai suorganizuos ir viską. Ne, nesakau, jau mano mintyse buvo tas pasiruošimas, man Amerikoje taip duoda, kad aš pasiruošiu, sukovoju ir važiuoju namo, nes labai pasilgstu visų, tai kažkaip ir savo šalies, ir savo draugų, savo draugės, visų šeimos. Tai galvojau tik tai, kad grįžt namo ir viskas, bet jie man įkalbinėjo, sakau, ne, aš tikrai skrendu namo, sakau, jeigu bus kova, aš sakau, atskrisiu ant kovos, būsiu pasiruošęs, laikysiu formą ir taip toliau. Bet labai džiaugiuosi, kad įskridau. Aišku, biški buvo tokių nesutarimų su vadybininku, dėl to, kad jisai labai norėjo, kad aš grįžčiau į Los Andželą, bet sakau, tikrai ne, nes nu, jau čia darosi rimta ir tikrai nemanau, kad čia tai bus viskas. Tai... Nu, kaip ir leido, kaip ir neleido, kaip ir aš pasakiau, kad aš noriu namo ir sakau, jeigu ką atskrisiu, tai va, išvykau ir labai gerai padariau, nes... Kovo 12 ar 13 JAF uždaro savo sienas ir įskris buvo neleidžiamo, išskridai tu be problemų? Taip, su didelėm iš tikrųjų problemom, dėl to, kad man reikėjo pasikeisti bilietus. Bilietus pasikeisti, skambinu, viskas yra užlūžę. Internete bandau pasikeisti bilietą, viskas yra užlūžę. Nuo to oro uosto, kur mes atskridom, jisai yra vietinis oro uostas, ten tie vietiniai skrydžiai. O tarptautiniai skrydžiai yra kitam oro uoste, ten 70 km iki jo. Tai mes važiavom su promoteris, liko su manim, šiaip visi skrido treneriai atgal į Los Andželą. Promoteris su manim skrido ir tenais šnekėjausi, ar pakeisit bilietus, sako, atvyk rytoj ir pažiūrėsim, ar yra vietos lėktuve, nu, nes viskas vyko, taip nežinau, ten viskas labai greitai. Tai va, atvykau kitą dieną, ten nežinau, 6 valandas gal prieš skrydį ir viskas gerai pakeitė bilietus ir įskridau. Bet tai nėra ta istorija, kai, žinai, ten filmuose rodo, kad tipo, nukensinu kovą arba pralaimėjo kovą, dar kažkas, žinai, depresuha ar tipo, ir ten plus 30 kg. Aš mačiau, kad tu vasarą varai, pavasarį tu sportavai, visą formą palaikiai. Jo, sportavau labai, iš tikrųjų, ir pakeičiau tą gyvenimo būdą, visai į mitybą kitaip žiūriu, ir į patį procesą sporto visai kitaip pradėjau žiūrėti ir domėtis, ir konsultuotis, ir kažkaip išvadas tokias padariau, kad jeigu noriu toliau normaliai sportuoti, turiu visada palaikyti formą ir prižiūrėti savo mitybą, nes aš linkęs, kad labai įsinešti. Labai tai čia kiek? Nu, labai daug, iš tikrųjų. Jeigu atsileidžiu, labai daug. Klausyk, aš labiau išėmimai pasaulio. Tavo kategorija iki kelių kilogramų, pas jūs kategorijos kitokios? Galim sakyti 67, šiaip yra 66,750 gramų. Tai 67. Ir dažniausiai iki kiek nuvarydavai tu? Iki maždaug 80? Jo, tarp iki 80. Esu kelis kartus net nelipęs ant svastiklių, gal buvo 82, gal 83, max. Bet gal 82 aš galvoju, gal max buvo, bet šiaip 80 jo, bet kai pradedu sportuoti ir jau einu į pakankamą neblogą formą, tai būna 76-77. Ką pakeitė mityboj? Mityboj pradėjau nebevalgyti šokoladų, saldainių, picų ir bandelių, tai va, kas man buvo labai mėgstama, bet pakeičiau ir pastebėjau, kad savijauta mano pagerėjo, aš kaip ir anksčiau šneikėjom, sakiau, kad tą protarpinį badavimą darau, taip ir dabar darau ir aš labai gerai jaučiuosi. Anksčiau buvau niekada nebandęs to protarpinio badavimo, bet visada darau ir man labai labai patinka ir labai savijau tą pagerėjus yra ir uždegimų gal mažiau mano organizme darosi. Tai. O kaip lemba, bet tokia smūkmena skirpi dėmesį, nu, taip prasme, čia jau matau, kad knygos, straipsniai, video. Straipsniai, pagrindė, aš knygų nelabai skaitau, bet straipsnius labai pasidomiu, ko man reikia, vis paskui patobulėti, nu, viskas išeina, kažkas naujo, kažkas atsiranda, reikia tobulėti, vytis ir skaityti, nes negali būti, kaip sakyti, ką ten vieną kartą paskaitėjai ir tas pats išliko. Būna moksliniai straipsniai, kad pasikeičia, kitaip pasako ir stengiuosi sekti naujienas. Yeah, boy!
Yra pasaulyje tokia vieta. Laimingas tas, kam tampa ji nauja sporto meka. Čia niekam nesvarbu, koks tavo amžius ar lytis. Sudegintos kalorijos, bet kokį negatyvą įsklaidys. Iš tiesų vienas čia kovoji pats su savimi. Ir nejučia tą tikro sporto skonį pajunti. Tai meditacija ir įsilaisvinimas nuo negerų minčių. Pabandžius kartą, blogai savijautai neliks vilčių. Jėga, greitumas, technika ir ištvermė patobulės. O nuostabiausia, žinot kas, sportuoti boksą galima visiems. Tai po mūsų to video, dvi kovos, dvi pergalės, stiprios, viskas good. Ta kova, kuri turėjo vykti kovo mėnesį, čia dar nebūtų ta contender kova? Čia jau labai artinės važovas, tikrai buvo geras. Jisai kovojo aukštesnį svorio kategoriją ir tikrai kovojas yra su pasaulio čempionu ir ten pakankamai lygiai yra atkovojas, bet pralaimėjo. Aišku, turi jis ten 3 ar 4 pralaimėjimus, bet ta kova ir dar būtų gal viena kova ir tada jau gal būtų contenderį jo. Taip, taip. Jinai nevyko, bet jinai dabar įvyks. Okay. Dabar, pavasaris, tu grįžti į Lietuvą, supranti, kad čia the big shit, ta prasme, visas pasaulis nefiką užsidaro. Kas tavo galvoj? Kad iš vis 20-ais nekovosi? Jokau, iš tikrųjų pradžioj nežinojau, galvojau, čia mėnesius 2-3 gal ir viskas baigsis. Bet viskas tik blogėjo, ir situacija uždarė tas sienas. Į Ameriką aš kaip paskaičiau, kad iki gruodžio 31-os yra uždarytos sienos, neįleidžia nieko ir dabar tas pats yra. Tai galvoju, nežinau, tik tais jo, 21-ais kovosiu, tai buvo labai taip sunku, galvoju, ką čia daryt, nes gyventi iš kažko reikia, pradėti mąstyti kitus dalykus, gal treniruot, gal jau salę žiūrėjau atsidaryti savo, nu kažką vis galvojau daryt, bet paskui į ambasadą skambinau, nežinau, gal 7 kartus, ten šneikėjau, konsultavausi, ten buvo labai nemalonios, nemaloniai mane priėmė tenais, tai... Tai žodžiu, kažkaip... A, tai problema buvo tame, kad tau kova kaip ir duodavo JAV, bet kad taip, tu negalėtum įvažiuoti. Taip, aš negaliu įvažiuoti. Man kaip ir duoda, taip. Paskui reikėjo papildomų dokumentų, jau dėl vizos, ir paskui sako, arba duosim, arba ne. Tai laukiau ir gavau tą vizą dabar, kad galiu skridyti per COVID-ą. Ok, klausyk, kada sužinojai apie kovą? Ir pas tai labai keistai, viena kova tikrai bus, dėl antros, tipo, labai greitai irgi ten... Taip, tai pradžiai buvo viena data, bet tada jie nori mane paleisti, kad kovočiau ant televizijos. Toj datoj buvo ant televizijos jau viskas užimta, tai va dabar paskelbė oficialiai, kad lapkričio 4, yra main eventas, nieks nežino, kas yra, gal aš būsiu kau main eventas, kaip ir prieš tai turėjau būt, gal main eventas, nežinau iš tikrųjų, nes tikrai mūsų kova bus, manau, ganėtinai gera, tai mes tikrai būtumėm verti main evento, nežinau, kaip bus iš tikrųjų, kas ką parodys. Koks kanalas rodys, kur mūsų iškirės pasižiūrėti? Foxas. Mhm. O pas mus tu turbūt GO3 transliuos? Nemanau, kad Lietuvoje yra suinteresuota kažką transliuoti. Ar Egidijų transliavo? Ne. Nu. Aš YouTube video žiūrėjau, buvo įkeltas. Tai va, nelabai kažkaip suinteresuoti. Ir aš pats bandžiau sulaikyti su jais kontaktą ir susisiekti, kad mano vadybos pusė kaip ir duotų žalį šviesą ir galėtų jie tenais. Galbūt įsipirta transliacija žymiai pigiau negu paprastai, bet jie kažkaip man nieko netrašė, tai... Taip ir liko. Užtaginkit GO3 komentaruose, Hebra. Nu ir ne, rimtai. Tumsime, tikrai žmonės suinteresuoti. Aš mačiau tą palaikymą tavo, kiek tam komentarų, laiko viso šito dada. Tai Lietuvoje Hebra sužiūrėtų. Tai jūsų tos prenumeratos po 5 eurus. Aš moku 5 eurus į mėnesį. Taip. Aš žiūriu UFC. Aš žinau, kad viena UFC transliacija numerinio numerio. Tam šiam baksu. Lietuvoje yra super sąlygos. Taip. Nu, aš manau, mes esam, aš ir Egidijus Lietuvoje, 2 kovotojai, kurie kovojam už Atlanto. Tai jų yra tikrai nedaug tų kovotojų. Tai tikrai manau, kad Lietuvoje žiūrovai būtų suinteresuoti ir tikrai daugumą žiūrėtų ir keltųsi, manau, naktį dėl tokių kovų. Easy. Ir krenta galvos. Taip. Krenta naktį galvos. Ir geras kovos. Jo, lapkričio 4, kris galva.
Lapkričio 4, čia 100%, o kita data yra? Gruodžio 5. Blemba, o man vis tai, žinai, taip įdomu, mėnuo tik tai. Taip. Tu maždaug tada įsivaizduoji, kad negali praleisti tiek ir tiek smūgių, tokio pavojaus saukiaut? Tai čia kaip yra, pasakysiu, yra lapkričio 4, yra man ta svarbi kova. Ar mano oponentas dar jisai sutiks kovoti ir ten viską jie susitars, dar tikrai 100% nėra aišku, jeigu jie sutiks. Ir jeigu, tarkim, man ta kova būtų labai labai sunki, aš gruodžio 5 nekovočiau dėl to, kad reikia atsistatyti ir panašiai. Bet jeigu ta kova... Plius gali nedaleisti. Taip, gali nedaleisti. Jeigu aš traumą gausiu, irgi aš galiu, kas yra didelė tikimybė, nais mažos pirštinės traumą gali gauti rankos ar kažką, tada aš tikrai nekovosiu. Gal pasislinktų į gruodžio 12, bet čia tik tai savaitė irgi. Tai neapsimokėtų. Tai žiūrėsim, jeigu kova tikrai bus, kaip pasakyti, gal nesunki, ar jeigu aš nukautočiau važovą anksčiau, arba mano važovas pasikeistų ir duotų kokį tokį gal paprastesnį važovą ir tada gruodžio 5 duotų tą man geresnį važovą, tada kažkas įvyktų kitokio. Bet iš tikrųjų, po kovos mėnuo yra sudėtinga labai atstatyti, bet mes su vadybininku šnekėjom, kad man reikia reitingą greičiau pasikelti, jeigu yra dabar kovų, galim sukovoti. Aišku, tai nėra gerai, nes aš metu daug svorio, kiekvienas sportininkas meta daugiau mažiau, vienas daugiau, kitas mažiau svorio. Paskui man atsistatyti reikia, reikia laiko atsistatyti visam kūnui, bet teks laikyti svorį savaitę, mano planas, kad savaitę po tos kovos palisėčiau ir tada vėl grįžčiau už salę. Tai dar 2 savaitės turėčiau iš pareigų ir vėl. Papasakok, lapkričio 4 dieną, kas ateina iš vadybininko, kokie pokyčiai, žiūrovų nebus? Nebus. Koks miestas taip? Los Andželė vyks. Los Andželė, žiūrovų visiškai nebus, bus transliacija ir visai kita visai. Taip. Kas dar, kokius testus iš Lietuvos turi atsivežti? Dabar va nuskrisiu į Ameriką, iš karto mano treneris užregistruos COVID testui, nes į salę negalima be COVID testo, dėl to, kad visi nori, kad būtų saugumas, tai pasidarysiu testą ir kas 2 savaitės man reikės daryti tą testą. Tada prieš kovą, 2 dienas prieš lygtais, padarys man testą. Aš kiek žinau, kaip pasako, padarys testą, uždarys tave į viešbutį. Viešbutį turėsiu mes svorį, nežinau, kai ten. Į burbulą, kaip dabar vadinasi populiariai. Tai burbule būsim ir žodžiu, turėsiu mes svorį. Ir kitą dieną tave nuves tik tais įsvėrimus, ten vietoj kažkur. Įsvėrimus nuves, pasisversim ir atgal į kambarį uždarysim ir neleis niekur eit. Tai čia yra biški problema dėl to, kad aš labai mėgstu pavalgius eit pasivaikščiot, kad susivirškintų man viskas, ryte prieš kovą atsikėlus, papusryčiavus pasivaikščiot. Čia toks mano kaip ritualas galima sakyti, aš privalau pasivaikščiot, tai kambarį turėsiu pirmiant gal dabar vaikščiot. Ok, klausyk, kas varžovas? Tas pats turi būti kaip ir prieš karantiną, tas pats Justinas Dilaučias, bet nėra 100% aišku, bet kol kas šią dieną jisai yra, bet kaip bus, aš nežinau, nes viskas dažnai keičiasi ir tų važovų vadybininkai gali nesutikti, ir gali būti ten finansiniai dalykai nesutikti, ir gali būti, kad traumą gaus, ir gali būti gal šiaip nenorės. Mėnuo iki kovos tai gali atsitikti? Tai gali atsitikti savaitį iki kovos, gali traumą gauti, kaip ir aš, tarkim, galėčiau gauti traumą ir aš galėčiau nekovoti. Ir tokie dalykai nutinka. Pliama, mėnuo iki kovos ir taip dar nėra... Taip. Klausyk, papasakok apie varžovą, kas jisai, heavy hitteris, kardio taiklumas, kuo jisai ypatingas? Aukštas ir bėgioja, jisai bėgioja, taip sakykime, jo. Aš vis laiką presuoju savo varžovus, jisai bėgioja, tai... Tobulas mečio. Tobulas, labai geras, tai. Tikrai taip. Ok, papasakok apie pasiruošimą, tai dabar tu, kada jau žiūri, tai jau Eimantas Amerikoje, tu rugsėjo 30-ą išskrendi, gaunasi. Išskrinti kur? Į Hiustoną? Vėl Hiustoną? Ne, aš jau Hiustone nebesportuoju, Los Andželė. Ai, teisingai, tu taip. Ir tenais beveik visą mėnesį tenais ir būsiu. Aš tada, kai išnekėjom, grįžau tada iš Hiustono ir viskas, tai buvo man paskutinis kartas. Dabar Los Andželė sportuoju. Tai Los Andželė gerai, kad tenais ruošiasis ir tenais kovosiu, nes šiaip pradžiai buvo planas, kad aš tenais ruošiasis ir kova bus Connecticut'e. Tai čia yra 5 valandas skrydžio. Tikrai ganėtinai daug man nepatinka skraidyti, šiaip prieš kovo kažkaip tas metis svorį, ta nuotaika tokia, toks visas guminis būni, tai gerai, kad viskas vietoj bus, tai labai nedžiugina tas. Kusiko, pasiruošimas kažkaip pasikeis, trenerių štabas keičiasi, sulik paskutinė kova lapkričio mėnesį prie teismės? Ne, viskas tas pats lieka. Čia dabar Lietuvoje treniruojas pas trenerį Vidą Bružą, jis yra rinktinis Lietuvos treneris, tai va, mes sportuojam kartu, jis man yra sudaręs planą, tiek čia, tiek Amerikoje, mes pasišneikėjom, aš buvau Lietuvos sporto universitete, įsitestavau. Jie viską sužiūrėjo, padarė man planą ir tikrai dabar šiuo metu ruošiuosi jau tikrai labai ilgai, bet labai gerai jaučiuosi, nesu pervargęs.
dar nespaudžiu to gazo pedalo dėl to, kad nenoriu persivaryti, noriu piką pasiekti, kai nuvyksiu į Ameriką, tai manęs tenais laukia labai daug španingų. Dabar španinguojamės, nu, ne tiek daug raundų, tai visas darbas bus tenais paliktas. Mačiau aš nuotrauką, man atrodo, dar story studijai iš to sporto universiteto. Kas ten per tyrimį buvo, ką darėjai, ką išaiškino ir ką vat naujo sužinojo apie savo kūną? Mano ištvermę patikrino, ant kiek aš esu galingas, ištvermė, mano šuolį, viską ištyrė ir sakė, kad sveikas ir galiu toliau sportuoti. Gali kariuomenėje varyti. Taip. Klausyk, papasakok, prašau, Los Angeles, didžiausias skirtumai, vandenynas, nors ir ten. Taip. Kas sakė, krokodilai? Daugiau atsipalaidavę žmonės? Ne, Hiustone krokodilai. Hiustone krokodilai. Aligatoriai. Aligatoriai. Los Andželė labiau atsipalaidavę žmonės, labiau tau patinka? Los Andželė, jo, aš pradžioje sakau, kai buvau Los Andželė, mano viskas keitėsi. Pradžioje pradėjau karjerą pas Freddy Roach'o sportavau, buvau Los Andželė, ten trinavau. Pradėjau karjerą nuo Freddy Roach'o. Ne, profesionalau sportą, taip, profesionalau sportą pradėjau tenais. Pradėjau tenais, sportavau ir paskui kažkaip nepatiko man požiūris, nu, į sportą, tada norėjau kažką pakeisti, išbandyti kito, nu, vykau tada į Teksasą. Bet Teksaso treneris, nu, tikrai buvo labai geras, labai atsakingas, į viską žiūrėjo profesionaliai, bet man tiesiog ta pati vieta, nu, žiauriai nepatiko, nu, aš ten tikrai negalėjau būti vienas, nu, tiesiog negalėjau su savim kovojau, tikrai buvo ten man blogai, labai buvo blogai. Tai nusprendžiau, kad Los Andželas yra labiau man prie širdies, labiau tenais yra daugiau europiečių, daugiau tokių savų žmonių ir daugiau pažįstamų yra, tai aš, kadangi tenais būnu vienas, man vienatvė yra pats žiauriausias dalykas, tai kad kažkas būtų šalia, tai tenais va yra, ten, manau, yra mano vieta ir labiausiai Teksase iš Hiustono, dėl ko išvykau, tai dėl Hispanic partnerių, nes ten buvo, beveik jų nebuvo, galima taip pasakyti, labai mažai buvo ir nebuvo jų daug, realiai su to pačiu visada stovėdavo, o reikia, kad jie keistusi, tai Los Andželė, ten yra, nu, pati gretinėlė, galima taip pasakyti, tenais Miami's. Ir New York'as yra. Amerikoje kas kiečiausia? Nors Los Andželės įvaizduoju, kad meksikiečiai visada buvo kieti boksininkai, ne? Iki šiol, ne? Jie kieti. Kas dar? Airiai? Amerikonai irgi patys. Amerikiečiai patys varo? Taip. Nes aš, žinai, kaip žiūrėjau MMA, nu tai jo, Amerikoje ten mišraus kovos menai, nu ten ant bangos konkrečiai. Uh-huh. Bet man įdomu vis ta boksas, kokios šalės ten jis dominuoja. Nes jūs, nors, kaip suprantu, ten netoks multikultūrinis kaip Los Andželės. Ten yra boksas ir pakankamai aukšto lygio, bet nu, nėra toks kaip jo. Aš nekiekim, New York'e ar Los Andželė ar Miami, aš manau, šitos trys valstijos yra, kurios dominuoja. Papasakau, dabar Lietuvoje tu pasakai man, kad atvyko Škotijos top komanda. Taip. Atvyko čionais labiau dėl jūsų, sakykime, dėl tavęs, negu patys gauti kažkokios tai patirties? Ne, dėl manęs tai jie neatvyko. Galbūt mano treneris paminėjo, kad aš esu ir kad jam bus naudinga galbūt su manim pasišpaninguoti, jie gal pasisėms patirties. Ir Lietuvos rinktinė yra tikrai labai gerai, kad pakeist varžovus, nes visi saliai, nu, Lietuvoje nėra daug tų sportininkų, kurie sportuoja ir, nu, Lietuvos čempionas, tai nieko nepasako, kad tu esi Lietuvos čempionas, jeigu tu nori kilti aukščiau, tu turi išpaninguoti su kitų valstijų čempionais ir, nu, išbandyti save ir sužinot, kuo tu esi vertas ir spaus save maksimaliai, kad tu tobulėtum, kažką pasisemtum naujo, kad kažkur pamatytum naują situaciją, tai va, tai... Škotai atvažiavo, manau, čia toks abipusis, abipusė patirtis, ir škotai pasisemti, ir lietuviam pasisemti labai gerai. Tu kiek procentų tu realiai spaudi? Žinau, kad kai kurios komandos, nu, prasme, ar kobotai, nu, prasme, jie ten smarkiai sparinguojasi ir net ten išjungimų būna traumas ir visa kita, ir dėl to nukelia kovas. Kai kuriuos, žinau, kad atvirčiai sako, tipo, čia gan light, tipo, lengvai. Ot, koks tavo požiūris? Tas light, aš tai jo realiai nesuprantu, čia dažniausiai MMA vyksta tos light sparingai, aš jo realiai nesuprantu, nes nežinau, nesuprantu, kur tai yra nauda. Nes jeigu tu nori light kažką, gali mušti letinas, slapkes, tai pasakykime, ar maišą. O aš paningas, nu, pas mane būna
priklauso nuo partnerio, šiaip būna 70%, 80%, bet būna su kai kuriais 120% būna ten. Sparingas būna rimčiau negu kova, tikrai ir labai dažnai. Pavyzdžiui, Amerikoje, tai pas man ten tikrai 120% būna. Ten eini tol, ten Valkardė, Amerikoje, tai ten yra išgyvenimo šaliai, realiai. Tu, nu, arba tu pasiduosi ir išeisi iš to ringo ir sakysi, man gana, kaip dažnai tenais būna su kitais sparing partneriais. Arba tai iš iki galo ir ten, nu, tu kentiesi iki pat galo, nes būna kartais, jeigu mes boksuojame, tarkim, 8 raundus, taip, tai būna 4 raundus išparinguojasi su vienu ir tada tau įmeta šviežia, visiškai palisėjusi, o tu jau po 4 raundų, jeigu atsikalės gerai, būni labai pavargęs. Ir jeigu tu anksčiau dar su juo išparingavaisi tenais pirmu ir kalėjusi gerai ir jam dar davėjai malkų, jisai jam tas pykti laiko ir jisai tau nori tos, žino, kad tu esi pavargęs ir jam tik tais 4 raundais nori atsigerti, tai būna sunku, tai va, tai tokie va, tu turi išgyventi ir paskui jie, manau, padeda kovoje, bet čia ne kiekvienas taip sutvertas, nu, tam yra ne kiekvienas tvertas. Klausyk, kovos menuose yra svarbu turėti žandikulį stiprų. Ir kaip yra sakoma, kartą kirstas jau niekada neliks tas žandikulis, koks buvo. Kas realiai tada sparingia, jeigu jūs sparinguojatės 100% ir daugiau, tai kas užlaiko? Niekas neužlaiko ten. Nokautų būna tikrai nemažai iš sparingus. Labai būna. Bet čia abidna gaut nokautą sparingo metu? Sparingo metu yra labai abidna, manau. Aš nežinau, nesu gavęs, bet tikrai manau, kad yra abidna ir tai nėra gerai. Nu, jeigu tu ruošiesi kovą ir gauni nokautą, jau tu turi tą kovą praleisti, nu, turi atsigaut po nokdauno ar po nokauto, ten stipraus, tai tikrai manau. Bet jeigu vyksta nokautas, atletikos komisija apie tai nesužino. Taip, tai tu gali. Tada... Yra daug kas rizikuoja, tai, bet nu, čia dėl savęs, dėl savo saugumo. Tai... Aš nemanau, kad yra gerai. Tai tiksliau nėra gerai. O kiek laiko iki kovos paringai nutrūksta? Savaitę? Savaitę. Nu, šeštadienį kova, jeigu praeitą šeštadienį tave jungia? Tai gali tave vėl taip pat labai lengvai jungti, net paprasčiau, su net nestipriu smūgiu tau gali pažeisti ir tu jau viskas bus. Klausyk, dvai pažaiskim Mystic Mac. Tavo predictionas, nu, spėjimas. Lapkričio 4. Kokiu būdu kelintas raundas? Nu, arba teisės sprendimas? Aš nežinau, aš nemėgstu labai spėliot. Nu, kova yra kova, čia realiai niekada nežinai, nes būna tokių 50-50 kovų ir tu galvoji, kad tas laimės, kitas galvoja, kad tas laimės ir būna, greitai ten 20 sekundžių ir nukautoja. Bet čia kiti. Masvidalis kovoja su Askrenu irgi, ten niekas nežinojo, imtynės nusivers ten kiek sekundžių, 3 sekundės ir nukautavo keturias iš kelenio. Ir niekada negali nuspėti. Nu, tas sportas, šitas sportas yra pats labiausiai nenuspėjamas sportas, nes tu tikrai nežinai, nu, tu gali pasvert, kad eisi ringą ir tu manai, kad tu laimėsi, bet nu, tu tiksliai nežinai, nes tu išeisi, tau gali būti nepatogus varžovas. Bet tavo galvoje nėra variantų pralaimėjimo? Ne, aš niekada negalvojau, aš ir kaip vaikystėje buvau, reikia turėti viziją, aš manau, aš kai vaikystėje buvau, turėjau viziją, kad aš būsiu profesionalas, kad vyksiu į Ameriką, čia buvo mano vizija, aš net nežinau dabar, jeigu man pasakytų, kad tu važiuosi jo, bet aš tada fantazavau, aš jo, norėsiu būti profesionalas, mano stilius toks, aš mėgstu muštis, visiems patinka auditorijai tenais. To, nu, pasikalt normaliai, o nebėgiot, kaip aš sakau, tai aš turėjau tokią viziją. Dabar aš irgi turiu viziją laimėti, aš niekada negaliu eit pralaimėti. Aš kartais gal pagalvoju, kad tai yra bus sunku, taip, bet aš su savim pasišneku, kad taip, aš eisiu į karą, aš nepasiduosiu, bus labai sunku, bet aš atiduosiu visas jėgas, 110%, kad aš neturėčiau savo jokių pykčių, klaustukų ir panašiai, kad nepadariau to ir nepadariau, nu, anksčiau yra buvę. Kai išeini į kovą ir tu galvoji, galėjau padaryti tą ar aną, bet aš to nepadariau. Dabar, kai einu į kovą, man nebekyla klausimų, nes aš padariau viską, ką galėjau. Jeigu aš gavau traumą, aš padariau vis tiek maksimaliai, iškentėjau. Apie boksą pasaulyje, kas įvyko ir ar kas vyks, tai trys įvykiai turbūt įdomiausia. Tai visų pirma, Joshua, sugrįžimas, ane? Kaip manai, dėl ko? Dėl ko kas? Kodėl sugrįžo ir kodėl nokautas? Praeitą kartą buvo nepasiruošęs, mes kalbėjome, ne, kad galimai neįvertino, pervertino tą meksikietį. Na, buvo visokių spekuliacijų, kad šneikėjo, kad jisai gavo nokdauną šparingo metu, tai vat gali irgi tas, kaip jūs sakom, paveikti, nors jau kova buvo, jau tu nelabai atšausi tokių kovų.
ten, kad ir kokia rimta būtų trauma, ten jau 1%, kad atšauks tą kovą. Nu, paskui pasiruošė, nu, kovojo realiai neįdomiai, kaip, nu, bet jisai padarė viską, kad pasiektų pergalės ir atsirevanšavo. O mano meksikietis, jisai gavo pinigų, gavo labai labai didelės šlovės, pradėjo daryti belenką, kaip ir pats sakė, kad nejau treniruotis, treneris jį turėjo atsivesti treniruotis, jisai treniruodavos pats. Bet čia nemėlė sportui jau parodo, ne? Čia jau nemėlė sportui, tikrai, nu, tu jau kaip pasikėtų, aš manau, čempionas turi išlikti čempionu ir turi rodyti visiems pavyzdį ir turi būti be galo disciplinuotas. Šitam sporte turi būti žiauriai disciplinuotas, nes tau niekas nepadės, nes tu eisi tenais ir tu kovosi, tau tikrai niekas nepadės, nepaims minutinės, niekas tavęs nepakeis, tu turi atsiduoti max, nes jeigu tu treniruotėsi, kaip aš sakau, kasylinsi, tai bus tikrai labai blogai. Čia tik tai save apgausi. Nu tai mauto 9 sekundžių gali duoti. Bet gali. Nelabai norisi. Ok, nelabai. Wilderis Fury. Wilderis Fury. Aš girdėjau, kaip Dana White yra pasakęs, kad didžiausia Wilderio klaida buvo užsidėti tą kostiumo tipo. Nu, ten nesąmonė, čia toks buvo jo priežastis pasakyti, kad čia dėl kostiumo visą tai vyko, nors aišku... Tipo, jisai sunku, suprasme, nu, tai, jau... Bet čia jisai žinojo, kad jisai bus sunkus, kiek jisai sversi ir panašiai, ir kam dėtis. Nu, čia šau. Boksas yra labai didelė dalis šau ir jeigu jisai norėjo parodyti kažką gražią aprangą ar išeiti kažkaip labai baisiai, bet... Fury padarė tai, kad turėjau padaryti ir jisai man yra nu, labai be galo geras boksininkas ir jo istorija labai yra nuostabi ir po tiek laiko grįžęs ir po depresijų ir po visko ten gerimų ir nusivažiavimų grįžo į patį aukščiausią tašką. Bet jisai baisus žmogus, klausyk. Jisai baisus žmogus ir jisai dar laižo tavo galvą kraujuotą. Žiauriu, jo. Matė, kaip jisai skambino tėvui, kai pasakė, kad aš laimiu. Po kovos iš karto. Bet tėv, tai aš suprantu, ką Fury. Taip, taip. Taisinas, nes tėvas irgi tokia šaipa, wow. Labai panašus. Ok, nu ir trečias, kas įvyko, nu turbūt vienas įdomiausių tokių pavietkino matėjus. Be abejo, aš žiūrėjau tiesiogiai, tai mano pirmi žodžiai buvo nušovė. Bet pagal vadovėlį smūgius, ne? Taip. Laukia. Tik. Va kaip išneikėjo, matai, predikšinus gali duoti, aš kaip ir irgi sakiau, kad Vaitas turi laimėti, jis ir laiminėjo ir padarė 2 knockdownus jau pavietinui. Jau ir komentatoriai visi buvo nurašę, kad sako, kiek jam liko, jau šitoj kovoj, kiek liko, jau 2 knockdownai buvo ir kiek jam liko, ir kitą raundą išėjo ir viskas. Bet nu toks smūgis, ir iš karto, lights out, puk. Visiškai. Nu, ok, dvi turbūt įdomiausios, kas laukia, nu visų pirma, tai kažkoks dar vienas dream matchup. Konoras Pakmanas? Jo, atskaičiau čia prieš kelias dienas paskelbė šitą naujieną, bet tai nėra oficialu dar, bet, nu, kaip paskai, dėl pasaulio, dėl žiūromumo, būtų labai visiems įdomu ir visi žiūrėt. Pakiau laimės. Koks svoris Pakmano? Jis irgi Pakmano ten šokinėjai. Pakmano mano svorė, 67, yra kovas su 70, bet ne aukščiau, bet už kiek jie kovotų aš neįsivaizduoju, nes Konoras paaugo, svorio kategorija jau paaugo. Gal sustartų kokius 75 kg, aš manau, pakiavaitų, nu viskas dėl pinigų, dėl šau ir dėl žiūrumų. Bet jisai metuose jau? Kas? Pakmanas. Be abejo, metuose, bet jisai nesiniai laimėjo prieš čempioną, prieš Turmaną, jisai, kiek jam, 30 gal metų, ar 29, jis buvo čempionas ir nemanau, kad kas galvojo, kad laimės, aš galvojau, kad tikrai, nu, gali laimėti, tikrai gal ten kovo, ir, nu, va, ir laimėjo, ir įrodė, kad nu, metai yra skaičius. Čia viskas tavo galvoje. Aš manau, kad čia, žinai, didžiausias klausimas yra ne kas laimės, nes visi aš manau, kad už Pakmanas ateis. Ar bus treštokas? Nes ne, kas ne. Buvo su Floydu, tai buvo wow. Aš galbūt Konoras pagarbesnis bus šį kartą. Bet pinigų tai reikia, nu čia šau. Nu, pakeo, jo, bet pakeo nedaro treštoko. Nu, o Floydas ką daro? Ta? Floydas daro. O tas išdarinėjo belenką. Slap per galvą. Ten buvo šau. Bet ten šau buvo žiaurus. Yeah. Fuck the my weathers. Ir visą savę. Fuck the my weathers. Jo. Ten biši gal prie žiauriau, ne? Toks grinai šau gavosi. Aš manau, kad jie kažkur susėdo, pakalbėjo, sako, klausyk, aš tave tiesiog buvo. Dėsiu, ta prasme, negalėsiu. Visus apsukai. O sekantį aš tave dėsiu. Jo, all good, good. Jo. Nu ir klausyk, nu ir pagrindinio turbūt, kurį turėjo įvykti, bet neįvyko dabar perkelėje, Tysonas ir Jonesas. Ką manai? Kas ką? Manau, Tysonas, Jonesą nukautuos, jeigu leis. Bet jie kovos su šalmais? A ne? Bero atsakė. Bero atsakė, bet paskui lygtai sakė, kad nori be šalmų, kažkaip ten taip, bet ar leis komisija vėl, kaip išnikėjom, ta komisija viskas sprendžia, bet ten kažkur norėjo vykti, kad vienais komisija kažko neleidžia jiems iš vis kovot, kita komisija leidžia kovot. Didžiausias klausimas, ar komisija neišreikš prieš kovą steroidus. Nes ir ten ne, jų yra tiesiog taip, ten taip, visas ne, sąrašas. Nemanau, ne, galbūt su jiem pasakyti iš aukščiau, kad
jūs baigit. Bet Tysonas atrodo, jaunėjus. Aš pamačiau, kaip greitai, aš rimtai tiesiog, aš žiūriu Instagram ir aš galvoju, čia pagreitinta. Nu negali, tai bičas, kuriam 5 ar kiek metų jūs taip judėt. Sakant, dopingas duoda daug. Nu bet ten wow. Mm-hmm. Kam Jonesui šitą kovą, kuris jisai nėra natūralus sunkias svoris. Jam reikės valgyti, nu aš jisai privalgė per tuos metus. Nu jo. Bet ten gali būti... Bum. Nu, kai Tavis nusikėlė savo video, visas pasaulis pradėjo dalintis, nu ir tikrai, kai taip sugrįžo, tikrai labai smagu, atrodo, kad nu, jisai nori, sakė, jam iš aukščiau pasakė kažkas, kad jis turi kovoti. Aš manau, ten bus maksimum 3 raundai veiksmo, po to jau bus išgyvenimas. Ne, paskui išgyvenimas jau, bet jeigu 3 raundus, nereikia miksėt, reikia įstatyti, žinai, čia degtukus ir taip pastebėt. Dom, nu Tysonas, jo, pradžioj labai labai aštrus. Aš Eimantas Stanionis. Žiūrėkit mano kovą. Lapkričio 4.